Liepos 14 dieną buvo COVID regioninės atliekų deginimo gamyklos užsakymų, COVID batai, kai visuomeniai pateikė COVID aplinkai vertinimo ataskaitą ir joje šitoje ataskaitoje jie nematė jokios veiklos, kuri galėtų įtakoti COVID aplinkai. Aišku, daugiausiai susirinkusi buvo vaizdiečiai, jie liko nepatenkinti šitą ataskaitą ir pirmiausia nepatenkinti todėl, kad pereitų metų pabaigoje Lietuvos žuvų judėjimas ir Lazdynų bendruomenė ir dar, man atrodo, kai kurios kitos pateikė dėl poveikio aplinkai vertinimo programos klausimus ir tos klausimus nebuvo atsakyta pačioje ataskaitoje ir nebuvo atsakyta netgi raštu, nes taip tų atsakymų negavom. Todėl susirinkę gyventojai pareikalavo, kad poveikio aplinkai vertinimo ataskaita būtų atidėta, būtų atsakyta raštu gyventojų išklausimus ir taip pat buvo kreiptasi į aplinkos ministrą, kad kadangi poveikio aplinkai vertinimo programą toliau turi tvirtinti ministerija aplinkos, buvo kreiptasi, kad jie sudarytų sąlygos ir tą ataskaitą įvertintų nepriklausomi ekspertai. Tai būtų pakviesti iš kitų šalių nepriklausomi ekspertai, kadangi iš tikrųjų čia yra daug nepasitikėjimo. Na, o dabar čia aš tokį įžanginę kalbą pradėjau, o toliau norėčiau pristatyti, kas jums detaliau papasakos. Tai šiandien dalyvauja konservatorių partijos narys, Vilniaus miesto tarybos narys Raimundas Alekna, neklystu, taip Liberalų sąjūdžio narys, Vilniaus miesto tarybos narys Arūnas Štaras ir Lazdynų bendruomenės atstovas Tomas Joneilis ir, atsiprašau, Tomas Andrijauskas ir sąjūdžio atstovas, visuomenės sąjūdžio, atsiprašau, Algimantas Bružas. Taip, dar norėčiau pridėti prie to, kodėl mes pasikvietėm Vilniaus miesto tarybos narius, nes pereitais metais Vilniaus miesto taryba buvo priėmusi sprendimą, kad nepritars dėl gamyklos, atliekų deginimo gamyklos ūkinės veiklos ir vietos, ir tada viskas išsispręstų ir ta gamykla nebūtų galima šitoj vietoj. Bet dabar mes gavom žinių, kad taryba pradėjo tai dėsti, neturėdama motyvuodama to, kad neturi informacijos ir iki šiol nebandė svarstyti ir apsispręsti. Ir todėl, žodžiu, man atrodo, kad tarybos nariai apie tai detaliau pakalbės. Bet gal vis dėlto mes pradėsim dabar nuo Lazdynų bendruomenės atstovo Tomo Andrijausko.